atvykimas į Eurostą pavyko sėkmingai, boardingą padariau normaliai, einu link vartų ir link savo svajonės link išsipildymo, taip kad pasiruošiu šiandien. Su seniuku varom grajų pažiūrėti. Nusileidau Volkonde, 8 valandos skrydis, tai gali dabar nežinau ką daryti. O Auklandas, iš karto pasijautė, kad karšta labai. California loves! Va, įsėdau į tokį vagonėlį. Va, nusprendžiau. I got broads in Atlanta. She's with the lean and family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the valley. Pavalgęs, sotus, pilnas jėgų, energijos, einu link arenos. Na, iki arenos neliko tiek daug, einam pro įėjimą. Agentas stovi. Tai va, atėmė iš manęs tas stikeriai, ten už mane stovi tas jėdukas, tai žodžiu, labai malonas buvo, man padėjo. Neįmė mokestį už tai, kad pasaugotų tą mano self stickerį. Ir čia dabar yra main įėjimas, o po to bilietų patikra. Tai va, dar tik tai pusė dviejų, o jau labai daug žmonių. Belekoks failas, nes čia beisbolo varžybos. Ir net ten nuėjau. Čia kaip tas busiukas iš filmų būna, tai... Tai va, atsigavau savo stickerį, žodžiu, tik nuo 3 valandų leidžia, pagrindinis įėjimas. Pirmiesi, finalas. Pamėtis čia kažkoks vyras sėdi, bet tai aš nežinau, kas jis toks yra. Čempionų titulas. Tingai leistų vėl. Pabandė vyrai įrodyt kažką surėkti Lietuvos vaikams. Aš čia. Think you may need what? All of mine. Hate to say, you know the love is blind. I'm about to see, I close my eyes. They can't see you in here though. Most of them need dollar signs to make every day your birthday and every night your Valentine. If we tried that, we could be.
recording artist, Allo Black. By the dawn's early light, what's so bright? Baigėsi. Fantastika. Lebrono nesulaukiau, nežinau. Į antrą autobusą lypo, nepasirodysiai žmonėm. Tai svajonė įvykdyta. Čia juodi.
žodžiu, praėjau tą patikrą. Geras bairis buvo. Prieina prie manęs tas juodis toksai, jisai tikrina, žinai, ten tos rūbus, taip toliau sako, ir ten penkėdė, žinai, buvo, ir ten prieš tai vyresnis, sako, gal jums reikia atsisėsti, tas praėjo, po to sako, man gal ir tau reikia atsisėsti, nes tipo po varžybų neatsigauni dar, sako, ir visi žodžiu prisikabinėjo dėl Golden State.